nežinau, ar teko girdėti, bet pasirodo, kad šachmatai yra rasistiški. Na, bent jau taip teigia Australijos radijas ir tą nugirdo vienas buvęs Lietuvos Seimo narys. Ir visa tai dėl taisyklės, kad baltieji eina pirmi. Tai paskatino mane pagalvoti, ar vis šis klausimas yra prasmingas. Gali šachmatai būti rasistiški? Ar čia ne tas pats kaip klausti, ar gali tiltas būti rasistiškas? Bet kad tinkamai atsakyti šitą klausimą, siūlau žengti porą žingsnių atgal. Visų pirma, pažiūrėti, kaip žmogaus kūriniai iš viso gali perduoti tam tikrą idėją ar turėti politinę žinutę, kokios yra žaidimų meniškos priemonės ir galiausiai žvilgti į pačių šachmatų istoriją. Kalbant apie idėjų raišką kūriniuose, paimkim patį paprasčiausią modelį. Pirmiausia, turime tą vienišą genijų kūrėją, kuriam idėjas pakuždėjo pačios mūzos. Tada jis pasirinko tinkamas raiškos priemonės ir auditorija idealiai suprato jo žinutę. Puikiai to iliustracija būtų 1915 m. Filmas Tautos gimimas, paremtas romanu Klano narys, kur autoris pasisakė už rasinę segregaciją, nes manė, kad reikia apsaugoti Amerikos pietus nuo juodaodžių smurto ir nusikaltimo. Ką gali padaryti tik šaunieji Ku Klux Klano nariai. Žiūrovam žinutė irgi buvo visai aiški. Kai šis filmas 23 metais buvo rodytas Lietuvoje, Lietuvos žinių žurnalistų nuomonė, kone visa pjesa eina juodųjų nenaudai. O dar įdomiau tai, kad šio filmo reklamai Kaune buvo pasitelkta ir baltomis drobėmis apsiautę raiteliai. Turbūt galima interpretuoti, kad tokia reklama irgi ne juodųjų naudai galėjo atrodyti. Žiūrint į šią paprastą schemą apie kūrėjo ir kūrinio bei žiūrovų santykį, aiškiai matosi galimos problemos. Žinoma, kad ne visada žinutė yra aiški, galimos įvairios interpretacijos ir panašios komplikacijos. Tačiau galima eiti ir dar toliau ir iš vis suabejoti autoriaus svarba. Rolandas Barthes savo esė Autoriaus mirtis kritikuoja tokį požiūrį, kai bandant suprasti kūrinį, pirmiausia žiūrima į autoriaus biografines detales ar intencijas. Tačiau galbūt tai nėra svarbiausia, gal skaitytojo interpretacija yra tiek pat svari, nes autoriaus norai ir rezultatai gali skirtis. Kartu autorius juk remiasi ne vien savo, bet ir kultūrinė patirtimi, kuri gali būti interpretuota įvairiai. Yra kūrėjų, kurie patiria šį fanų sukilimą prieš juos dėl teisingos interpretacijos. Pavyzdžiui, Ridley Scott, kuris režisavo vieną geriausių visų laikų filmą Bėgantis skustuvo ašmenimis. Jame vaizduojamas policininkas Deckard, gaudantis pabėgusius dirbtinai sukurtus žmonės vergus, vadinamus replikants. Bet ar pats Deckard yra replikant? Iš pradžių viskas atrodė aišku. Filmas paremtas knyga, kurioje jis žmogus. Jį vaidinęs aktorius Harrison Ford sakė, kad jis yra žmogus. Taip pat jis nepanašus į kitus filmą rodytus replikants. Tiek savo fizinė jėga, gyvenimo trukme ar emocijomis. Tačiau Ridley Scott teigė, kad Deckard visgi yra replikant. Ir į Director's Cut pridėjo sceną paremenčią šią interpretaciją. Taigi fanai taip ir liko suskaldę, su nesibaigiančiomis diskusijomis ir klausimu, ar reikia palaikyti režisieriaus interpretaciją apie filmą. Kol kas kalbėjau apie kiną ir literatūrą. Kas pirmiausia ir turima omenyje, kai ieškoma tam tikrų žinutės kūrinyje. Tačiau žmonės kuria ne tik tai. Gal gali būti žinutės perteikos ir architektūra? Panašu, kad gali. Štai žymus Amerikos architektas Robert Moses suprojektavo parkus Long Island'e ir tiltus vedančius link jo. Jie karts nuo karto sukelia problemų, nes yra gana žemi. Pasirodo, tai nėra atsitiktinumas, o tyčinis sprendimas. Mačis architektas nenorėjo, kad į parką užsuktų nepasiturinti žmonės, ypač juodaodžiai, kurie neturi savo automobilių ir naudojasi viešuoju transportu. Tai pasirodo, net ir tiltai gali būti šiek tiek rasistiški. Beje, tyčia nepatogi architektūra šiuo metu vis populiarėja. Turbūt esat matę tuos strypus ant pastatų atbaidančių balandžius. Vis dažniau panašios technologijos kūrimas atbaidyti žmonėms. Dažniausiai, kad būtų nepatogu prisėsti ir atsigulti. Tai pagrindė siekiant išvengti benamių. Ženkim dar vieną interpretacijos žingsnį. Minėtose pavyzdžiuose, taip, galbūt ne vien autorius turi paskutinį žodį dėl teisingos interpretacijos, bet pats filmas, knyga ar tiltas matomi kaip neutralūs. Konkretus žmonės pasirinko tam tikras priemonės, galėjo juk kitaip pasielgti, paaukštinti tiltą ar pakeisti formą ir rezultatas būtų kitoks. O kas jei pats kūrinys ar technologija neišvengiamai neša tam tikrą politinę žinutę? Šiam klausimui aptarti, žvilgtelkime į Weiner esė Do Artifacts Have Politics? Artefaktai šiame kontekste reiškia visų žmonių kūrinius, tiek meną, tiek technologijas. O politika suprantama pačia plačiausia prasme, kaip hierarchija, bei galios santykiai, bei pasiskirstimas. Weiner nuomonė, bent kai kurios technologijos neišvengiami nulime galios santykius. Pavyzdžiui, Platono pasitelkta analogija su laivu, kalbant apie valstybės valdymą. Norint sėkmingai keliauti laivu, neišvengiamai reikia klausyti patyrusio vairininko valdžios. Nes kai visi, ypač išsilavinimo neturintys ar neatsakantys, kad jo nereikia, pradės pyktis tarpusavę ir nesutarti dėl krypties, kelionės tampa neįmanomos. Labai panašus ir Engelso pavyzdys su sėkmingai dirbančiu fabriku. Jis pasiūlo įsituoti visuomenę, kur evoliucija jau įvyko ir gamybos priemonės priklauso darbininkams.
Net ir tokiu atveju, kad fabrikas sėkmingai dirbtų, reikėtų laikytis disciplinos, dirbti konkrečiu laiku ir pasikliauti fabriko vadovybės nurodymams. Taigi stiprus autoritetas yra neišvengiamas industrinėje veikloje. Kita iliustracija būtų pasirinkimas turėti atominę elektrinę. Tam ne tik reikia stiprios industrijos, valdžios bei kariuomenės, bet dėl saugumo ir atsisakyti tam tikrų civilinių laisvių. Radioaktyvių medžiagų patekimas teroristam gali daug kainuoti, todėl būtina žmonių sekimas, kas apimtų ir specialius įgaliojimus neprastos padėties metu, jei medžiagos būtų pavogtos. Tai reikštų, kad net ir energijos šaltinio pasirinkimas turi politinių pasekmių. Savaime suprantama, toks aptarimas negalimas be Marshall McLuhan ir jo knygos Kaip suprasti medijas, kurioje išsakyta žymioji frazė, kad medijos yra žinutė. Šiuo atveju medija reiškia visų žmonių teisinių, meno kūrinius ar technologijas, nuo televizoriaus iki pinigų ar suknelės. O buvimas žinutė reiškia, kad pati medija daro poveikį. McLuhan siūlo pažiūrėti, kaip technologijos, nepaisant koks jų konkretus turinys, pakeitė tarpusavio santykius ar požiūrį į save pačius. Pavyzdžiui, rašto kultūra sukėlė gentiškumo irimą. Pinigai paskatino feodalinio valdymo suirimą ir bendradarbiavimą tarp valstybių. O radijas sužadina kaimietišką apetitą apkalboms ir gandams. Ir kaip jis teigia, visos medijos egzistuoja tam, kad į mūsų gyvenimą įneštų dirbtinį suvokimą ir dirbtinų vertybių. Galiausiai turim visus įrankius, reikalingus bandant šlukštenti šachmatų žinutę. Svarbu tiek autorius, tiek nuo jo nepriklausančios prasmės, tiek ir pati kūrinio medija. Pažiūrėkime, kaip tai gali būti pritaikyta žaidimam. Žaidimams be abejo būdinga menės raiškos priemonė sutinkamas ir kitur. Ten rasime ir tekstus, ir iliustracijas, ką interpretuoti, nors nėra lengva, daugmaž įprasta. O kai kurie žaidimai ir nesistengia savo žinutės supratimo apsunkinti. Štai Lenkijos politikas Janusz Korvin sukūrė žaidimą apie save. Pati politiką galima būti apibūdinti kaip Lenkijos gražulį. Tai ir žaidimas gana aiškus. Jau įžangoje pranešama, kad jis gelbėjo pasaulį nuo raudonojo maro ir imasi misijos kovoti prieš komunistus ir gėjus. Jei gerai supratau, priešai yra konkrečių žmonių karikatūros. Visgi žaidimai turi ir unikalių raiškos priemonių, kurias Ian Bogost įvardina procedūrinę retoriką. Žaidimai gali perteikti argumentus savo sistemomis per taisyklės, užduotis ir tikslus bei kitus principus. Nuostabi to iliustracija yra meninis projektas Snekizms. Jis paima visiems žinomo gyvatėlio žaidimą su paprastomis taisyklėmis. Gyvatėlė valgo obolius, juos suvalgius ilgėja ir turi neatsitrenkti savo uodegą ar sienas. Šie paprasti principai modifikuojami, kad išreikštų įvairius izmus. Pavyzdžiui, optimizmo versijoje oboliukų nuolatos daugėja ir jis užsipildo didžioji ekrano dalis. O pesimizme oboliai atsiranda už sienos ir gyvatė niekaip negali jų pasiekti. Kapitalizmo versijoje žaidėjas vietoj renkamų taškų jau pradžioje gauna pinigų sumą ir kiekvienas obolys kainuoja. O kai baigėsi pinigai, tiesiog nebegalima jų valgyti. Tikrai rekomenduoju pažaisti ir pabandyti spėti kitus izmus. Sekantis pavyzdys galėtų būti vienas blogiausiai vertinimų visų laikų žaidimų, sugriovęs daugybę šeimų švenčių – tai Monopolis. Šis 35 metais pasirodė žaidimas, kaip ir prideda tokiai temai, iš tiesų buvo nukopijuotas nuo kito ankstesnio Lizzie Maggie žaidimo, kurio autorė negavo jokio vertinimo ar paminėjimo. Kas įdomiausia, šis ankstesnis žaidimas turėjo papildomas taisyklės, kuri buvo atsisakyta. Mat, originalus sumanymas ir buvo iliustruoti ekonominės sistemos blogybės, bet kuriuo metu žaidėjai galėjo nubalsuoti laikytis The Single Tax taisyklių ir nebemokėti mokesčių už vandenį ir geležinkelį bei išsilavinimą. O nuomos mokestį mokėti ne kitam žaidėjui, o bendram iždui. O kalbant ne apie tokias savaime suprantamas interpretacijas, žaidimo aptarimą galima surasti jau minėto McLuhano knygoje. Jam žaidimai yra liaudės menas ir kolektyvinė reakcija į tuometinę kultūrą. Todėl jo nuomonė, Amerikoje beisbolo populiarumą keičia amerikietiškasis futbolas. Mat beisbolas atstovauja senosios pramoninės visuomenės vertybės. Ten yra nustatytos pozicijos, žaidėjų specializacija. O štai televizijos amžius nuo to atitraukia ir tampa populiaru nepozicinis, decentralizuotas amerikietiškas futbolas. Tikiuosi, toks apibūdinimas padaro kalbėjimą apie vertybę žaidimuose mažiau gazinančių. Puikiai žinau, kad dažnam kompiuterinių žaidimų žaidėjui ar žaidimų kūrėjui išgirdu žodžius vertybės, politika bei žaidimai vienam sakinėje iškart ištinka atmetimo reakcija. Nes tai dažniausiai girdima kaip kaltinimai. Juk ir pradėjau nuo rasizmo. O kur dar tas niekaip neišnykstantis pokalbis apie smurtą ir neigiamą įtaką vaikam? Bet manau pasakyti, kad pavyzdžiui, koks pokeris yra individualistiškas ir reikalauja gudrumo ir nelabai derinasi su užuojauta, neskamba panašiai grėsmingai. Knygoje Values at Play in Digital Games kaip tik ir bandoma visą tai formalizuoti ir nuodugniau pažvelgti į minėtas temas. Sakant, kad taip, žaidimai gali turėti etinės ir politinės vertybės, kad tam įtaką daro tiek kūrėjų intencijos, tiek pačių žaidėjų kultūrinė bei asmeninė patirtis, ir tai svarbu atkreipti dėmesį, kalbant apie žaidimus.
Grįžtant prie to pačio amerikietiško futbolo pavyzdžio. Vieniems gali atrodyti, kad jis skatina smurtą, antagonizmą ir teritorinę kovą. Kiti interpretuoti, kad kooperacija ir komandinį darbą. Ar visus šios aspektus vienu metu. Ir tai nėra visiškai atsitiktinė interpretacija. Turbūt būtų sunku įvardinti, kad jis skatina pacifizmą, kai taisyklės leidžia kartais ir agresyviai kontaktuoti su kitais žaidėjais. Jei įmanoma išvelgti tam tikras vertybės amerikietiškame futbole, be abejo galima jas rasti ir šachmatuose. Šiek tiek apie labai spalvingą ir įdomią šachmatų istoriją, kuri tikiuosi jau galtinai rodys, kad klausimas ar šachmatai rasistiški yra įmanomas ir prasmingas. Šachmatų prototipu laikimas 4-5 amžiuje Indijoje sukurtas žaidimas Chaturanga. Jis buvo žaistas ant 64 langelių lentos ir skirtas 4 žaidėjams komandose po 2. Kiekvienas žaidėjas turėjo 8 figūrėlės. 4 pėsčiuosius karius, laivą arba kovos vežimą, raitelį, dramblį ir radžą. Taip pat buvo naudojamas kauliukas, kuris nurodydavo, kurią figūrėlę bus galima eiti. Tikslas buvo nukauti visas priešingų figūras ir pagrindė žaidžiama iš pinigų sumos. Karybos ir dominavimo kontekstas kaip ir aiškus. Įdomu, papildomas sėkmės elementas ir kad tai buvo azartinis lošimas. Pirmasis svarbus pokytis buvo kauliuko atsisakymas. Tai padaryta, norint apeiti tuometinius draudimus žaisti kauliukais. Kas pavertė žaidimą grinai taktiniu, kokį žinom šiandien. Kitas pokytis įvyko 6 amžiuje, padariusi skirtą tik 2 žaidėjams. Taigi dingsta kooperacijos elementas ir tai tampa grinai asmeninių varžymas. 2 armijų apjungimas paaiškina ir dabartinių figūrėlių dubliavimasi, kai žaidėjas turi po 2 dramblio, žirgo ir laivo figūras, o šalia radžios atsiranda jo patarėjas. Vėliau žaidimas išplito persų ir arabų pasaulyje ir 8 amžiui pasiekė Europą. Visur pritaikant kiekvienai kultūrai ir kontekstui, bei keičiant figūrėlių išvaizdą bei pavadinimus. Papildomai Europą pasiekė 2 vaizdavimo tradicijos – realistinė ir abstrakti, kuriai turėjo įtakos Mohamedo draudimas vaizduoti gyvas būtybės. Visur atsirado karalius ir karalienė, o laivas pavirto bokštu. Italijoje ir Ispanijoje liko dramblys, kitur jį pakeitė labiau pažįstami vaizdiniai. Anglijoje tai vyskupas, Prancūzijoje juokdarys, Vokietijoje bėgikas. Lietuvoje turim Rikį, kas reiškia karininką, lenkiško officer vertimą, kas buvo vienas iš lenkiško Rikio terminų. Tai ar senovinėme kariniame žaidime, kurį takojo Indijos antilošimų statymai, musulmonų vaizdavimo draudimai ir kuris vis keitėsi skirtingose kultūrose, palos pasirinkimas gali turėti prasme? Gal? Grįžkime į pačią pradžią – istoriją su Australijos radiju. Iš tiesų, tai Australijos radijas netigė, kad šachmatai yra rasistiški. Tokia laida net nebuvo pasirodžius. Ir pats žurnalistas to netigė ir taip nemano. Tiesiog užklausė šachmatų federacijos atstovų ar šachmatų bendruomenėje aptarinėjimą, kodėl yra tokia taisyklė, kad baltieji eina pirmi. O tokį klausimą gavęs federacijos atstovas iškart nuėjo į Twitterį skūstis, marksizmo kišimu visur ir kaltinamais rasizmu, ką ir pasigavo visą žiniasklaidą ir išpūtė šią istoriją. Gerai, šis žurnalistas taip nemanė, bet gal buvo kitų. 2019 metais, minint Jungtinių Tautų tarptautinę rasinės diskriminacijos panaikinimo dieną, 2 šachmatų meistrai sužaidė simbolinį mačą, kai juodieji ėjo pirmi. Nors ir jie teigia, kad šitą taisyklę niekada nebuvo per rasę ar politiką. Tai lyg ir niekas iš žaidėjų nemano, kad šachmatai rasistiški. Ta dalis dėl auditorijos interpretacijos atkrenta. Tai kaip ši taisyklė atsirado? Panašu, kad yra sąlyginai nauja ir pradėta naudoti 19 amžiuje. Iki to, pirmasis žaidėjas rinkdavosi spalvą. Taisyklė buvo sugalvota dėl lengvesnio mačių sekimo turnyruose, nors nuosekliai pradėta naudoti dar vėliau. Nepanašu, kad buvo koks nors kitas motyvas, tiesiog atsitiktinumas. Šachmatininkų forumuose dar radau istoriją, kad pasirinko baltą figūrą, nes juoda buvo laikoma sėkminga spalva ir nenorėto duoti pirmajam žaidėjui papildomų pranašumų. Bet konkretaus to pagrindimo neteko rasti. Klausimas yra išties įdomus ir netoks lengvas, kaip iš pažiūros atrodo. Ne žaidimai, kaip ir kiti žmonių kūriniai, gali turėti vertybės ir užkoduotas etines žinutes. Tačiau atsakymas yra ne. Šachmatai nėra rasistiški.